Labas rytas. Nežinau, matausi aš šiandien nesimatau. O, matausi. biški pabudom, biški. Turim, ką mes turim. Pusė septynių. Mėgojom taip ganėtinai, ką žinau. Įdomiai, karšta labai buvo. Kaldara ūkinė pas mūsų. Va taip, va kažkaip maisim pusrytį valgyti kažką tai daryti. Nu, įspėkit, ką mes veikiam. Ogi nieko. Ogi guolim. Dar po 9-10 dar užpakalį nebuvom pajudinę. O tai taip gerai gulėti. Na, pasisveikinom, labas rytas, viską ant kitą šuolą į labanaktis. Ui, kitaip ir buvo? Na. Buvo taip, nu. Kyra ten da kažkur yra. Tai ką pažiūrėkit, kokia nesąmonė laukia. Biški langai apapiktinti, apneaukti, bet... Nu, laukia... Devulis dar asysiu. Tai taip kažkaip... Netrauk visiškai lipti. Iš patalų. Patogiai šiltai gulim. Bet reikėtų judėti iš tikrųjų. Mūsų numatytą vietą atsidaro už 20 minučių. Nu jo, dar reikia nusiprausti, pavalgyti pusryčių. Kuprausti čia, o žandą į langą patrynį į viskas. Langai užrasavę čia greitai. Va, biški čia, biški va taip va ir viskas, va. Fui. Fui. Nieka, nu. Va, viskas. Apsiprausiu. Va, kur mes atsibeldėm vakar. Va, į tokią parkavimo aikštelę. Tarp kažkokių kopų. Vakar čia dar buvo pora mašinų jaunimą atvažiavusių stovėjai. Kol aš video mautavau porą valandų. Paskui naktį buvo policija atvažiavus. Šiturėlis uždegtais nemirkčiojo, bet uždegtais tik tais irgi apsisuko, irgi išvažiavo. Bet nieks nieko nesakė, galėjome šią mėgoti, nieks nieko prie mūsų nesikabinėjo. Tai va, nedžiugina pakol kas mūsų oras. Drėgna vėjuota. Biški dar žiovauju, bet šiem su kirutė sako, biški prasieisim. Prieš valgydami kažką tai. Kaip taip mūsų pusryčiai vyksta. Verdam kiaušiniukų.
su Oksanas kepta donikė. Maziku. Nu ką, žinau. Viską iš eilės valgysiu, valgyt noriu, tai kaip Kyra. Kyra, nori valgyt kaip šuo. Taip, noriu ir aš kaip šuo valgyt. Va taip, va, toj sukaposime viską ir lekam. Važiuosim toliau. Jums skanaus, mums skanaus, visiems skanaus. Atvažiavom iki gyvūnijos parduotuvės, nes mūsų kirutė neturi šmotkių jokių nuo lietaus. Tai kaip mes ją išleidžiam į lauką, jinai kaip pareina, būn visą murliną. Tai sakom, reik nupirkt kažką biškį apsirengti. Nu va, kažkas tokį. Stormgard. Bet mes va tokį namuose turim, bet nepaėmėm. Nu tai, jeigu asilai esam, kas kaltas. Užmačiau, žiūriu, da čia kažkokių žuvų yra, sako, pažiūrės. A, čia koi karpiukai. Koi karpiukai čia. Nedaug, vieną kitą žuvikį. Vieną kitą žuvikį, nu. Nieko gerą, varam toliau. Nu ką, mes atvažiavom į Airišką nacionalinio paveldo muziejaus parką, kaip pasakyt, va. Toks variantas. Čia yra pavaizduotas gyvenimas Airijoje, kai vikingai užpulinėjo. Užpulinėjo Airius, tai buvo 1169 metais. Tai vat nuo šito laikotarpio visas tas gyvenimas čia ir bus pavaizduotas. Bilietukai po 14 eurų saugusiam. Šunys eina nemokamai. Visio, keliaujam. Nu, prieina mūsų pirmą namelį. Aišku, mums siūlė eit su gidu, bet nu, su gidu neįdomu, mes nieko patys nepafilmuotume maidami su gidu. Ten būtų daug reikalingų atmetėjimų. Lauželis va kurianasi. Kriauklių. Bet toks gerulis, ne? Nu jo, čia taip pelėsiu trenkė, matosi kažkiek, matosi, nėra, kad visai nesimatytų, bet tokie sureksti variantai, uoda pakabinta, ai, Kyra sako, man nepatinka, man mama čia nepatinka, aš nenoriu, aš bijau tamsos, palauk, man reikia, o jo, varatinklis da koks. Čia ir jėlys ir kalūjit. Tokiam kaip man. Oho. Pašviesk biškį mums čia. Žuvikės turim, va. Nu, žuvikė džiovinasi. Bet vidus tai ganėtinai aukštas, tik įlindimas toksai biškį bjaurus. Čia žiūrėk iš molio kažkokio padaryta, ne? Ar kaka? Molis kažkoks. Va, laužiuką susikurdavo. Nieko čia nesimato. Ir dusdavo tuose dūmose. Matosi biškį. Va, ten geriausiai matosi. Išėjimų į jogą. Eik, zaiki, pirma. Tai va tokis pirmas namelis. Va. Antrasis mūsų eksponatas, tai yra pirmieji fermeriai. Tai jau naujojo akmens amžiaus. Skaitosi, jie atvykę iškirsdavo plotą, pasidarydavo vietą savo gyvuliam ir pasistatydavo va šitokius, nežinau kaip pavadinti, tvartai, gyvenamieji namai ir taip toliau, bet jau tokie biški galingi. Čia jau galingi. Vau. Čia tai geras. Vau. Čia gultas kažkoks. Čia gardas gyvulių. Nežinau, matosi, gal ir nesimato.
biški trūksta šviesos. Aš palauk, galiu pašviesti. Pašvies biški čia, bet čia nieko nėra tam gardi. Vis tiek pašvies. Nepagalvau, gi mašinį turėjau prožektorių ir vėl nepasėmė. Nu jo, čia gyvulių gardas kažkoks. Nelabai matos, kad tu čia švieti. Čia vadant šviesą. O čia va, kaip jie sėdėdavo, darydavo kažką valgyti. Nu, kaip gyvendavo. Iš tikrųjų, žinai, iš kur mes žinom, kaip jie gyvendavo. Mes galim tik nuspėti. O ten tipo lovo, manau, gultas toks pakrisdavo. Ai va, žiūrėk, ten irgi miega kažkas. Nu, ragų kampė pridėta. Visai įdomija, ne? Tokia iš vitelių ir šakų ir visokių tai žolių nupintas variant. Langas va ten kampė. Čia man visai patinka. Į čia lenktis nereik, bet koks sluoksnis šiaudų, nu. Bet čia ir kurie statė tos visus reikalus, nemanau, kad čia jie įsilaikė tik ilgai, bet kas statė, mokėjo pastatytą visą dalyką, ne? Kira? O čia va greičiausiai tik tais taip, tusovkių vieta būdavo. Bet skūrą jie turėdavo turėti tokią storą. Čia meldai turbūt kažkokie, ne? Švendrai, meldai, kaip jie vadinas, nežinau. Varatinkliai, va visokie milijonas varatinkliai. Voriukų gyvena. Čia jų, oho, kiek čia jų reikalų yra. Ir va čia va irgi užsilipimas kažkoks, va. Tai va toks mūsų antras variantas. Va, trečias mūsų variantas. The Work of Giants. Gigantų darbas vadinasi. Čia paminklas paprasčiausiai. Paprasčiausias paminklas. Kurie būdavo naudojami. Geras, tuščias tas, ne? Būdavo naudojami visokiem aukojimam ir taip toliau. Nu, kažkas turėjo užkelti į tokį visai, žinai, ne jokingo dydžio akmenuks. Pagal mano klikę palyginus. Ai, nuvariau iki mašinos, pasiėmiau du prožektorius net. Sakau, netingėsiu, nuvarysiu, pasiimsiu, kad galėtumėt kažką daugiau matyti, kai ten įlendami visus tos reikalus. Nu va, priėjom kažkokią tvirtovę. Didelėm tvorom. Ir bokštais, ir tešlynais jau mauruojam po tešlynus, kaip priklauso. Ir klausimas, čia buvo tvirtovė ar ferma, va, parašyta. Dažniausiai būdavo naudojama kaip fermos, bet tuo pačiu ir būdavo gerai apsaugoti nuo priešų, nes jinai tokia rimtai pastatyta. Užeinam, pažiūrim, a ne? Va, tokie čia jau biški. Įdomiau. Čia va tokelis, čia galima į tą užlip bokštą. Paskui išeidami užlipsime, ne turbūt. Einam pirmą namelį, pasižiūrėsim. Va, taip va, ta namelį atrodo. Ir užeinam, pasižiūrėsim namelį. Biški šviesos čia yra. Šį kartą bedainius atsinešė dar savo šviesos, va. Bočkas. Kailiukai iš Ikėjos. Žiūrėk, Zajac, tavo mašina stovi. Va, kampe. Nu, va tokia. Trobelė, bet čia jau iš akmenų sienas pastatytas. Einu į tą namuką. Pažiūrėti. Bum, tebūnė šviesa. Pasakė Dainius ir įsijungė prožektorių. A, va čia va rūkydavo dešrykės matos. Darydavo sūrius, bry visokius. Kažkoks tai pečius. Šį kartą neragausiu, nes čia
nevalgoma musė. Ne, čia tas sūris yra tų metų dar. Kai jie kažkada buvo daryti. Nu va, ir šitam kaimėlį va, paskutinis variantas pavėsinė. Pavėsinė pakimaryt va, pakramtys sienkės pagliaudys kokias nors. Va, babaužis padarytas. O mano babaužis stovi. Nu, fainas toksai, fainas, mini kaimelis. Spaudžiam laiką, jeigu fainas, ir komentarą, jeigu labai fainas, o jeigu dar labiau fainas, dai su draugais pasidalinome, ne? Kaip visada, visi tie patys bairiai. O čia yra vienas iš pirmųjų vienuolynų tų laikų, kurie būdavo tokie va, krikščioniški vienuolynai. Visas toksai va kaimelis su didžiuliu kryžium priekyje. Einam pažiūrėsim vienuolyną. O, va, čia, žiūrėkit, mum rodo dar filmuką. Kaip statydavo visus tos reikalus. Irgi kaltukas ir plaktukas. Mes pasišviesim vėl, kaip visą laiką. O, kokie čia variantai. Čia žvakė turbūt pamaudavo ant to iešmą. Arba jeigu kas nors prisidirbdavo, ką nors. Knyškos imitacija labai senos. Ir va, kryžėlis. Va, toks vadinė lynas. Va, čia yra vienuolių daržas. Čia, jeigu aš neapsigaunu rūkštelinės, bet nebūčiau aš, jeigu neparagaučiau, ne? Galiu. Kai geru, mazait. Geras. Monksel. Čia būtų vienuolių kamera. Pažiūrėsim vienuolių kamerą. Oho. Čia jie gulėdavo. Ganėt negis. Nu, toksai. Įdomus variantas. Ką šitas žodis reiškia, nežinau. Bet pažiūrėsim. O va, čia švis krūtai. Švis krūtai tokie. Greičiausiai kokia nors tosovkių vieta čia. Vėl kumpiukai kabo pakabinti. Solai va. Miskė kažkokia užmaišyta. O, žiūrėk, čia matosi gerai ir be prožektoriaus. Taip va, tai ir vaikštam. Šitas kryžius tai toks galingai atrodantis. Ir jis tikrai nėra nesenai padarytas. Čia bus jau iš tų laikų. Va, šitam reikale džiovindavo kukurūzus. Va, ten va dūmelis eina. Ir paskui darydavo duoną ir netgi alų iš kukurūzų. Va, tokia rūkykla. O ten va, kiek matau, yra akmuo, su kuriuo trindavo visus tos išdžiovintus kukurūzus ir darydavo miltus. O, figyti, galima pridaryti kelnes. Pasukta. O, taip. Nu jo. Ale, kiek česnakinė. Taip, kėlimas. Dėlė, kaip, paragaujam. Man atrodo, Dainius šiandien trijas.
sakau. A, Dainius, taip trydals, ane? O čia upelėlis kažkoks. Va, čia yra variantas plauti auksui. Galima pasimti ir pabandyti. Aš jį be plovimą radau jau auksą, va. Jo, jo. Ne tai, čia specialiai primesta tokių, žinai, variantų, va, tipo auksas, nu. Žinai, kaip daraigi. Va, taip darai, darai, pabiškį nupilinėjai. Jo, paėmė. Ir išsiavinėjai visą tą žvyrą. Ir pilna čia tą auksą, pasižiūrėk, va viskai geltoni žybanai. Va toks tas miško takelio pasivaikščiumas. Dar faina būtų, kad nesigirdėtų mašinų tu šalia, ne? Na. Nes čia kaž šalia kelias eina, tai toksai triukšmas. Nu, tai būtų vien paukštukai, tai būtų tikrai smagiai. Bet va tokia pelkė prasveiti. Lepteliais. Kodėlgi ne? O čia yra vikingų kaimelis. O tokie nameliai. Nelabai kažkom besiskiriantis nuo visų kitų, ne? Vilna. Kuo tai skurdžiai tie vikingai gyveno, ne? A, o, žiūrėk, čia jų valtis, kokia mundra. Čia galim įeiti. Einam, kirutė. Ai, kitai valti. Taip, čia. Ai, kirutė, plauksim, kirutė, varyk, plauksim. Ne, sako, nenoriu, biškį bijau. Opa, opa. Su prasislidimai. Nu, su tokia valtelė pasiryštumėt, plaukt užkariauti Airijos. Va. Titanics. Pairlanski. Ne, čia pavikingski. Pavikingski, čia Titanics pavikingski. Prarastas miestas. Taip vadinasi. O čia yra falconry, tai čia yra plėšriųjų paukščių. Pastatas, kuriame ten buvo gal visokie sakalai, jereliai, vanagai. Pabandysim užėti pasižiūrėti, kas ten yra. Na, čia galima pažiūrėti paukščius gyvenančius Airijoje. O, kaip šaukia. Na, aišku, aš čia neišversiu tų pavadinimų. Nu, čia papūgas. Papūgos. Harris Hawk. Flanagas. Toliau. Dar vienas stupi ten. Va, kaip lyja. Na, karakara. Va, kokie du kampė stupė, citupė. Pelėda. Yra žuolė tokia. Dar viena. Tokia gražiai. Čia va koks gražuolis. Tokia gerai. Raudonasis kait. Kait nesutikras, kas toks yra. Dar vienas karakas. Toliau. Sakalas, didysis sakalas. Dar. O. Galvą kraipasi, žiūri, kas šit. O, gera. O čia pas mūsų kas? Sakerfalton, irgi sakalas. Tai gražios irgi.
Ai. Aš irgi kaip sakalas visas šlapias. Čia toks ežeras nemažas. Su neblogu vaizdėliu. Tik pasakyti. Nu va, dar vienas tas kaimelės, į kurį iš pradžių neįlėjom. Nu va. Ir mums sutinka vikingas. Vikingas mums sutinka, einam pasižiūrėsim. Hello. I arrived at your house. Hello. It's dry inside and we have seats. Please, do you use them? Sako, turime vietų, galite atsisėsti pasėdėti. Wow. If you have any questions, please ask. If you want to pick anything up, do. Just mind that it's not too heavy or too pointed. Okay. Sako, jeigu norite kažką paimti, galima paimti. Tai sako, įsitikink, kad ne per sunku ir... Ir neįsidursi nieko. Bet čia kokias vajėtis yra krūtos, pasižiūrėkit. Nu. Strėlės va sukabintas. Nenori pakelti tokį skydą? Ne. Bet šiek tiek matau, galima negi pašaudyti tą skydą, ne? Turbūt. Somebody were stabbing this or shooting it? Stabbing for the most part. Stabbing. I think a little bit of shooting, but mostly stabbing. Yeah. With the spears like this, yeah? Yeah, that'd be it exactly. Yeah. Cool. Va su tokiom vajėtim. Badydavo. Subadytas visas skydas. Įdomi. O šerno kailis, lapės kailis. O čia tokie kaip... Is that a throwing spear or something like that? Yes, so it's called a war dart. So in Ireland, about 1500 years ago, archery is not a thing. Bows and arrows in warfare doesn't really exist. Instead, people start using these war darts. So these would be used throughout Ireland up until about the 1400s. Mm-hmm. The idea is, obviously you throw it, a bit of steel or iron or bronze on this end and some... fletching down this, and you have this piece of leather, and the idea being when you throw it, this leather gives you a start spin. Okay. Nobody wears armor in Ireland at the time. Those shields, Viking shields. Yeah. Shields in Ireland would be this one. Buckler is what it's called. Very small. Čia tokie būdavo airiški. Small shields, small skydai. Swords. Ir niekas nenaudodavo jokių, no armor. Jokių, so this is very effective. Armor. But yeah, as it spins, it will rifle, which will increase its penetration. And yeah, very, very effective. Ir mėtydavo va tokias strėlės, nes lankų niekas neturėjo ir va šitą virbutę iškabindavo ant pirštų ir kai metą jinai išsuka tą strėlę ir jinai labai puikiai skrenda. Jim, pabandyk, ką tam pažiūrėk. Kira, run. Va taip va. Išsukdavo. Pirštai kabindavo ir mesdavo. And this would be your buckler then as well, your shield. O čia tavo skydas? Va. Va. There you are. Oksana, mm-hmm. Going to war. Good on this. No. Try. No, krūtai. Apėjom visą tą reikalą. Visai įdomiai, galėtų būti daugiau biški žmonių kažkur, kažką kur papasakot. Aišku, gal su gidu, jeigu eitumėm, būtų biški įdomiau, bet... Tada šuršalynas gausis ir nieko jums neparodysim. Tai va, kaip tavo Oksana tas parkas? Parkas tai labai patiko, kiek oras tas mūsų airiškas, kaip visada. O tai labai smagu. Nu, kiek duodi balų šitam parkui? O šitas man labai patiko, šitas tai... Jeigu ne oras, tai duočiu 10 iš tikrųjų, jo. Tai tada ir duodi 10, nes oras, oras čia nepasirinksi. O parkas visada stovės toks koks yra. Jo, čia tai labai labai. Nu, man irgi patiko. Aš šitas duosiu gal 9, tai kiek mes čia duodam iš visą 109, ne? O taip jo, va, šlapiai visi, batai, mauriniai.
patys keurai šlapi, bandysim mašinai kažkaip įsidžiavinti ir važiuoti toliau. Nu va, dar po valandžikės kelionės atvažiavom iki Švyturio, kurio pavadinimas Huget. Tai būtų galvakablis. Einam pasižiūrėsim, kas gero viduje. Jeigu leis tenais įeit mums. Matau, žmonės vaikščia taip. Pasižiūrėsim. Kad patekti į šitą švyturį, reikia eit su gidu, kuris eina kas pusę valandos. Kaina 12 eurų saugusiam. Bet mes nusprendėm pusę valandos nelauk, nes kyra palikta mašina viską, jinai be mūsų biškį panikuoja. O jei lipti ten bokštą irgi nekas. Jo, tai lipti jos ir tikrai nesivestumėm tenais irgi. Taip, kad einam čia paliai vandenyną, praseisim biškutį. Pasižiūrėsim, kas gero. Nu ir va, galingasis Atlanto vandenynas. Vėjas biškė primės, tai didelių bangų kažkokių labai nėra. Bet va tokia pakrantė. Akmenuota. Galima pavaikščioti. Galima pavaikščioti, bet per lietų vaikščioti kažkaip didelio kaifo nėra. O ten turistų milijonas, nežinau, nes gal nesimato per kamerą, bet ten belė kiek jų ten paleido autobusą, jie visi eina žiūrėti. Ir jie vaikščia tau tais akmenim. Nu, mes tokiais akmenim jau privaikščia belė kiek. Tai kažkaip labai negunda. Tai va, tas švyturėlis. Jeigu kas nors norėsit atvažiuoti, aišku, paliksiu nuorodą video aprašymė. Paliksiu ir tos parkingo vietos, kurioje mėgojom. Ten netoli Vexfordo. Ir šitą švyturio nuorodą paliksiu. O dabar, ką žinau, varom mes susirasti. O, čiut nedėjau įsiplojimą. Varom, susirasim vietą, kurioje apsistosim šiandien. Dar bandysim kažkur link Korko pusės važiuoti. Dar nemažas galas iki ten da važiuoti. Susirado maždaug, kur mėgosim vietą. Netoli Kinsale miestelio. Čia būtų žemiau Korko. Tai važiuoti mums reikia čia 200 km. Bet rodo mepsai, kad užtruksim 3 valandas. Čia be jokių sustojimų. Ne, matomai, va tokiais vakeliukais ir varysim. Nieko, bandysim parodyti visko, kas yra įdomesnė tam keliukai. Per visą tą laiką gal nespėsiu ten. Rašu, kad apie 6 valandą turėtumėm ten būti. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. Gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just
just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. No. Trijų valandų pasikračymą atvažiavome į savo miegojimo vietą. Va, maždaug taip. Čia būtų Blue Flag Beach, netoli Kinsale, aplinkinį tų miestelių, nežinau kaip dabar vadinasi. Iš viso mes numynėm nuo namų jau 535 kažkur kilometrus. Ir manau, kad vis dėlto viršysim savo 1000 kilometrų numatytą kelionės limitą, nes išsukom biškutį į šoną. O dabar einam montuoti video, valgyti, gultis mėgoti, nes jau pavargom belė kaip. Taip, laiky? Taip. Nori dar ką nors pridurti? Noriu valgyti. Gerai, atsisveikinam su jumis, ačiū, kad žiūrit, paspauskit laiką, parašykit komentarą, pasirašykit kanalui. Iki.